Aišku, šitų rungtynių rezultatas mus nuliūdino, bet aišku, Šiaulius sveikinu su pergalė ir jie nusipelnė šitos pergalės, nes aišku, žymiai matęs, kad daugiau norėjo kovoti. Kovojo daugiau ir vienas statistikos rodiklis viską atspindi, kad 20 kamuolių daugiau pasiėmė, ką mes akcentą darėm prieš rungtynės. Ir aišku, priekinė linija kalbėti apie mūsų gynybą, tai buvo nulinė vienas prieš vieną, jie ką norėjo, tai darė vienas prieš vieną. O apie puolimą sunku ką pasakyti, kai mūsų metikai metė 3.61, 7.1, 5.1, pagrindinė metikai, tai skaitau, pataikymo nebuvo šiandien. Treneri, tas tikriausiai pirmasis jūsų komandos legionierių įėjimas aikštelė, nebuvo geras, ne? Kaip, būtent jų geresnė žaidimas antroje pusėje gali? Taip, nes Šiauliai pastatė zonoje niekaip, mes prieš tą zoną stengiamės dirbti. Kiekvieną savaitę žino, kad žais, bet išeina žaidžia ne ten perdavimai, aiškai žmogus stojo kampe laisvas, nenueina ten perdavimas, metai užžibi kažkur, tai nelogiški sprendimai. Reikėjo ieškoti tos sudėties, kurie žaidžia, ir liktai jau buvom grįžę į žaidimą, bet aišku, gal jau pristigo jėgų kažkiek, ar ten sėkmės, bet buvom sumažino berods iki 6 taškų. Aišku, reikėjo apsiginti kelias atakas, bet vėlgi priklausė viskas nuo gynybos, neapsiginėm. Ar nebūtų komandinio tokio žaidimo lemiamo akimirkom, nes atrodo kartais, kad žaidėjai bandė po vieną temtukai buvo? Taip, bet kai niekas nesigauna, kartais reikia kažkur tą lyderį atrasti ir momentais mes jį atrasdavo, patempė ir Džeimsas, ir Medfordas patempė, bet to buvo maža, nes žiūrint, jeigu į polimą žiūrint, kurį aš labai nemėgstu žiūrėti, pirmiausiai žiūriu į gynybą, bet vienas biro žaidėjas įmetė daugiau kaip 10 taškų, tai niekas negalėjo ant savęs kažkur pasimti. Ir buvo situacijos, aišku, metėm laisvi, nepataikėm, metėm iš pokrepšio, nelaikų metėm, kur laisvas nemeta, gazina dar kažką ten, tokios buvo paprastos kelios situacijos. Tuo metu ir Šiauliai pabėgo, buvo -10, įmesk, -8 ir žaidžiam toliau, bet nuo -10 iki -14 atraukėm. Gerai, kad laimėjom. Žaidimas nebuvo visai gražus, bet to reikia pagirti ir varžovus. Jie šiuo metu tikrai yra tokiam pakilime, neblogai žaidė ir matėme, kaip žaidė su Pasvaliu. Jie atkakliai dabar žaidžia, pasipildė visi sveiki. Taip kad taip ir ruošiamės, taip ir tikėjom, kad bus atkakli kova, tai aš džiaugiuosi, kad vyrai laimėjo. Treneri, jūsų komanda tiesiog dominavo krepšiais, taip pat pirmė labai daug taškų iš varžovų tos aikštelės. Ar jūs patį nustebino toks jūsų komandos dominavimas, ar tiesiog buvo logiškai išnaudotas varžovų klaidos? Ne, nenustebino. Jeigu jūs pamatytumėt mano tas pamokas paruoštas arba kaip namų darbas, tai ten buvo iš eilės 3 atakos, kur mes turim žaisti 5., 4., 3. Nes mūsų Kimas Raitas tai yra toks irgi pusiau centras. Taip kad čia nebuvo nustebęs, daugiau supykdavau, kada nubėgėme greitą puolimą ir nemokame gerai išnaudoti iki galo, bet derinio, kad vis tiek kamuolys ateitų pas didelį. Bet paskui buvo tokių neblogų momentų, kad padavė dideli vienas kitam, ten Arminas su Laurynu. Viskas normaliai. Važiuovai 3. kėlinio pabaigoje, 4. pradžioje bandė grįžti rungtynės, kas leido išlaikyti pranašumą ir nuvažiuoti rungtynės? Jie prisitaikė, jie išleido mažesnę sudėtį ir pradėjo taip agresyviau žaisti, kad prieš mūsų tą aikštės gynybą, tokia ne aikštės, mix gynybą, jie pradėjo pabaigą žaisti tokį tą pick and rollą ir metą, kaip sakant, be gailesčio, arba taip, nes skirtumas buvo ten 16 taškų, tai jie. Tai šiek tiek mes pakeitėm tą gynybą, mes iškėlėm aukščiau tą 4. numerį, kad nereiktų bėgti Laurynui ir kažkaip susitvarkėm. Ir aišku, vienas dalykas apsiginti, kitas dalykas ir patiems sužaisti. Taip džiaugiuosi ten Šaulio Laurino žaidimu, taip energingai bėgo, stengiasi. Tada man smagu, tada man norisi padėti jam, kad neatsitrenkit kur į sieną, kad ir čia bėgo, kada yra entuziazmas, kada reikia raginti, ne labai patinka. Taip, kad aš džiaugiuosi jų nusiteikimu.
Laurynas yra, aišku, nebėrnas jūsų komandos lyderis. Kaip jums patinka, kaip jūsų komanda žaidžia be Laurino Biručio? Ar jinai yra tokia pat kovinga, kompetitinga? Kovinga yra ir galbūt dar net, ne, labiau negali būti. Aš Laurino kovingumu nebejoju, bet aš norėčiau tokios agresijos, nes yra toks tas, sakysim, žaidimas iš eigos, kurį nebederinius darai, bet greitai atbėgam, jis neieško tų padėčių, kad galėtų anksčiau išnaudoti. Jeigu jo laukia po krepšių, tai jam suteiktos galimybės ir pasakyta, kad tu laisvas turi mesti, tai tu turi gauti tą kamuolį laisvas. Kam tu bėgi tenai, stojo iš priekio žmogus, tai jis ir užbėgo, va čia pas mane kamuolys, tai jis užbėgo už jo nugaros. Tai arba tu kerti per priekį, arba pasilikta daug štai. Tada turėsim tą situaciją, kad kitas mūsų didelis įbėgs, nes tikrai turėjom ūgio persvarą ten. Tai norėčiau, kad taip žaistų, kad jis įvertintų ir kad būtų toks pasiruošęs, duok man kamuolį, aš galiu mesti. O paskui matys, ką perdėm. Dabar nubėga toks šiek tiek pasyviai, arba laukia, ką ten darysim, kad kada išleisim jo. O čia reikia skaityti tą žaidimą iš eigos. Jeigu, sakiau, apsigynėm, tai nereikia žaisti derinį, reikia skaityti, ką galėsi padaryti, dabar nubėgęs į greitą palimą. Tai va, norėčiau jo agresyvumą. Biruti, reikia raginti mesti iš vidutinio nuotolio? Ne, dabar nereikia, jis dar jį reikia raginti iš tritaškių. Vidutinius jis dabar meta gan drąsiai ir aš tuo labai džiaugiuosi. Dar daugiau turėtų jis mest, nes jis labai gerai pataiko, kodėl jis turėtų ten lysti visą laiką po krepšių. O tritaškių gerai pataiko? Per treniruotės pataiko jis. Nes, galiu pasakyti tokį pavyzdį, jeigu paskirstom ten poros arba trejetais, mes turim dabar daug žaidėjų, paskirstome trejetais, tai kas nors ten pamatė, o Laurynas pas jį trejetė. O, tai iš nugalėtojų komanda. Ir aš pasižiūriu, jis, pavyzdžiui, ten iš 4-3 beveik visą laiką pataiko. O, metimus to čia be jokio, be žaidimo, be pasipriešinimo, bet vis tiek juos reikia pataikyti.